Sveiki visi, su jumis vėl aš, balta lietuvis. Šiandien mes vėl filmuojam naują ragaujam epizodą. Taigi, sveiki visi, su jumis vėl aš, balta lietuvis. Žiūrėkit, ką mes šiandien ragausim. Ogi virtos dešrainių dešrelės hot dog. Šitos dešrelės maksimai kainuoja 3 eurus 59 centus. Žiūrėsim, ar siverta šios kainas, ar ne. Apžvelgsim į sūdinį, žiūrėsim, kad čia jas pridėta, na, žinoma, galia vertinsim jų skonį. Taip, žiūrim, kad čia jas pridėta. Taip. Pakuotė tai didelė, dešrelė čia labai daug jų yra. Tai visai nenustepsiu, jeigu bus jos neskanios. Na, bet tikėsimės, kad bus skanu. Taip, sudinamosios dalys. Mechaniškai atskirta vištiena, toliau vištiukų broilerių odelis, vanduo, valgomoji druska, bulvių krakmolas, bambukos skaidulos, konservantai, tirštiklis, stabilizatoriai, aromatų skonio stipriklis, antioksidantai, prieskonių ir kšlygumo reguliuojančios medžiagos, prieskonių ekstraktai, kvapniosios medžiagos. Sudėtyje gali būti sojų, glitimo, pieno, salierų, garstyčių. Ir produktų pėdsukų. Vienu žodžiu, daug visko pridėti ir pagaminti štai va tokias va dešrelės. Nu ką, gal atpakuokime, kad man atpakuoti reikės žirklučių. Davai atpakuokim, bandykim atpakuoti, žiūrėsim, kaip čia man seksis atpakuoti. Uo, pavyko. Vieną dešrelį kokią suvalgysim ir vertinsim, aišku, skonį. Gal ir visų baragausim, pažiūrėsim, kaip čia viskas klostysis, aišku. Eina, savo kvapas, tai nelabai malonus, iš tikrųjų. Gal neblogas toks kvapas, gal tiesą pasakius. Pradžio pasirodė kažkaip nelabai, bet dabar tai kažkaip tai dar neblogas toks kvapas. Va, štai tokias vodešlelės. Va, pažiūrėkite, kaip jis atrodo. Na, aišku, čia esu šituo, su apvalkalu. Kaip jis vadinasi? Nulupkim apvalkalą ir parašėkim, kaip jos atrodo. O, kaip atrodo jos be apvalkalą. Nu, visai gražiai dešlelė, nieko nepasakysi. Nu ką, gal paragaukim? Nu, davai, paragaukim. Į sveikautą, balta lietuvė. Nelabai tiesą pasakius, jos skanios kažkokios tai. Nelabai man tiesą pasakius patiko šitas skonis, šitas dešrelės skonis, na skonis primena, tai nežinau, vat. Biškis šiek tiek atsidodo tualetinį popierį tas skonis. Nežinau tiesą pasakius, kaip apibūdinti tą skonį, vat. Kas būtų, pavyzdžiui, koks gal kaip, nu, kaip čia, mėsa su kokiu tualetiniu popieriu sumaišyta būtų, tai va toks, vat, žinokit, va skonis. Tai va, na, vertinčiau šitas dešrelės, kiek šitas skonį vertinus, nu. Vertinčiau kokių, gal kokių 5, tik tai 6, tai kokių 6, 5. Turbūt, kad 6 vis dėlto įvertinčiau. Nu, jis nelabai man tiesiog pasakęs, kad jūs patinka šitas. Ar vertas tų 3 eurų 59 centų, tai nežinau tiesiog pasakęs. Nu, dešrelių tačiau daug. Kiek čia tų dešrelių ir tu paskaičiuokim dabar. Taip, 1, 3, 6, 7, 8, 9. 9, čia 9. Vo, yra dvi pusės. Vienoje 9, va šitie va 9 va dešrelės, o čia va kiek jų yra. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8, 9, 9, 2 kart 9, 18 dešrelių, nu kaip dešrelių tai daug jos aišku, na bet visą laiką būna daug, tai aiškis būna jos neskanės, tačiau buvo galima pagal tą ir spręsti. Taip tai gal jis ir verta šios kainas, na bet kaip daug dešrelių yra tik už 3 eurus 59 centus, tai sakyčiau galbūt ir vertos jos šitos kainas, na bet šiandien tai nedekomenduočiau jas pirkti. Tai va, ar nedekomenduočiau, tai tikrai, kad nedekomenduočiau, ar dar kartą pirsiu, nu šitas galbūt kaip nors suvalgysiu, o galbūt ir teks išmes, ne, bet tikiuosi, taip neatsitiksiu. Ir gal kaip nors sunkiai, bet tikiuosi, kad suvalgysiu šitas dešrelės, aišku, nes maistą mėtyti kažkaip tai nelabai, kad taip gražiai atrodytų. Nes šiandien išmetė maisto, tai gal iš vis alkanas būtų, tai galbūt geriau neišmesiu šitą dešrelį, tai va.
Tai va, jeigu patiko šis video, būtinai paspausk. Laiką, subscribe'us, aš buvau Baltų Lietuvis, iki kito karto.